Kalbėsiu apie tai, ką brangiausia šiandien turim, bažnyčia. Brangiausia, kad tu yra šiandien turim, yra kas? Yra Dievo dvasia, kuri gyvena tavy. Ir taip, Biblija, raštas, bet net jeigu neturėtum Biblijos, net jeigu fiziškai negalėtum paimti ir skaityti, ką turi, Dievo dvasia tavyje esanti visą žodį nešioja su tavim. Įsivaizduoji, ir jis vis tiek galėtų tau apreikšti tiesą ir įvest tave į šviesą. Ir praėjusį kartą, kada aš kalbėjau apie šventąją dvasę, aš skaičiau ištraukas iš Biblijos, būtent tas vietas iš apaštalų darbų, kur mes žiūrėjom, kad visi tie stebuklai, kurie yra užrašyti, visi tie gamtiniai Dievo prisilietimai, išsiliejimai, kurie įvyko žemėje apaštalų laikais, apaštalų laikai tęsiasi, žinot, jie nesibaigė ten, bet pirmų apaštalų laikais, visur mes skaitėm buvo paminėta, beveik visur, o kur nepaminėta, mes turim suprast, kad tai vis tiek tas pats. Buvo, sako, jie buvo pilni šventosios dvasios, jie buvo pilni, jie buvo pripildyti, jie buvo permirkę šventosios dvasios, jie buvo pripildyti šventosios dvasios. Ir visur matom, ten, kur buvo kažkas dieviško, už to visada, visada buvo šventoji dvasia. Niekas nepasikeitė mūsų laikais. Ir Jėzaus istoriją aš pakėliau vėl parodyti. Jėzus yra Dievas, bet kol jis įvaikščio žemės buvo pilnai žmogus ir jis parodė pavyzdį, jis ėjo pirmas visų mūsų. Ir mes matom, kad jis pradėjo galingai tarnauti, jis pradėjo tarnystę aplamai, tik tada, kai šventoji dvasia pripildė jį, kai šventoji dvasia nužengė ant jo. Ir prasidėjo stebuklai, prasidėjo, pirmas buvo vieta, kad į dykumą nuėjo, buvo išbandytas. Ir toliau vyko ženklai ir stebuklai. Ir šiandien bažnyčia, aš noriu priminti tau ir savo. Niekas nepasikeitė. Ta pati jėga, kuri prikėlė Jėzų iš numirusių, šiandien yra tavyje ir yra manyje. Girdit? Niekas nepasikeitė. Gali sakyti, man taip neatrodo, tau ir nereikia atrodyti. Aš taip nesijaučiu, tau ir nereikia jausti. Aš taip nematau, tau ir nereikia tai fiziškai matyti. Tau reikia tiesiog tai priimti, tikėti ir to gyventi. Ir tu matysi tai, ko akis nematė. Kas į galvą dar netėjo. Mes jau daugybė turim daugybę liudijimų, kur mes žinom, kad Dievo dvasiai veikiant, Dievo dvasiai kalbant, Dievo dvasiai vedant, mes įėjom į tam tikrus reiškinius, kur net niekada negalvom, kad būsim. Ar yra tokių? Kur tu atsisigau, kokiu būdu aš papuoliau čia? Kokiu būdu mano smegenys atrodo persivertė į kitą pusę, į gerą pusę, kaip sako, aukštinkom, ne, ant kojo atsistojo. Kokiu būdu? Aš tikrai net nesitikėjau. Ir mes visi pasakom, tai yra stebuklas. Taip, ten dalyvavo žmonės, taip kažkas priejo, kažkas pakvietė, kažką išgirdai, kažkas gal pamokslavo. Koks skirtumas, ką Dievas tuo metu naudojo? Esmė yra tai, kad prie tavęs prisilietė Dievo dvasia, kuri šiandien vaikšto tarp žmonių. Ir daro stebuklus, gydo ligonius, gelbsti žūstančius. Atneša prieškimus, išgydo sielas, mes girdėjom šiandien Neringos liudijimą. Koks, matot, koks psichologas ar koks gydytojas gali atverti tą vaizdą? O galbūt, jeigu ir galėtų kažką atverti, kas turi vaistus, kurie išgydo širdį? Niekas kitas tik jis. Ir už tai pinigų mokė nereikia. Dievas yra galingas, šiandien veikiantis žemėj, šiandien veikiantis tavy ir many, jeigu tu esi Kristaus mokinys. Be išimties. Nesvarbu, kiek tau metų, koks išsilavinimas, kokia patirtis. Jis veikia šiandien. Jis veikia šiandien. Ir jis veikia šiandien susitarime su tavimi. Taip, Dievas yra Dievas, jis ką nori, tą gali padaryti, bet jis yra pasakęs žodžius, yra davęs, tarytum, savo įstatymą, savo ribas. Jisai nusprendė gyvent su tavim, gyvent per tave, susitariant ir leidžiant tau rinktis, į kurią tu pusė judėsi. Judėsi kabindamasis jo rankos ar ne, gyvensi kreipdamas dėmesį tai, ką brangiausia turi ar ne, susiklausysi ar ne. Tai yra mūsų dalis. Ir šiandien aš noriu paimti
praėjusį kartą aš daugiau akcentavau, kad tie visi stebuklingi ženklai, visi išgydymai, kurie buvo užrašyti, taip ta tarnystė, jinai atsidarė, kai šventoji dvasia nužengė ir į Pauliaus gyvenimą, ir į Petro, ir į Jėzaus gyvenimą. Taip, tai yra viena iš pasireiškimo dalių, kada Jėzaus dvasia pripildo žmogų. Šiandien aš paminėsiu kitą pusę, kuri yra nemažiau svarbi, nemažiau svarbi. Ir dažna kartą, kad aš ir girdžiu apie šventą dvasę, kalbant, šitos dalies kažkaip mažai mini žmonės, bet jis labai labai aiškiai parodyta rašte. Ir aš kalbėsiu apie tai, kad kai pripildo žmogų šventoji dvasė, jame atsiveria tikras tapatumas. Iš tikrųjų, žmogus tikras pradeda matytis. Atsiranda jo tapatumas, atsiranda jo tikroji vertė, atsiranda jo tikrasis pašaukimas. Ir niekaip kitaip. Tu gali pabaigti visas Biblijos mokyklas, kas yra gerai. Gali gauti visą pažinimą, kaip sužinoti, kaip čia bandyti ieškoti pašaukimo, kaip žinoti protu, kiek tu vertas, kaip parašyta. Žinoti, kiek tu mylimas protu. Ir tai nėra blogai, bet to, kol šventoji dvasė nepripildo tavo širdies, tu nežinai, apie ką tu kalbi. Kas nors pritarėt? Tau reikia ant gamtinės Dievo jėgos, kad tu iš tikrųjų pamatytum, kas iš tiesų tu esi kaip žmogus. Dievo akise ir tada vienas kito akise. Ir tai yra gyvybiškai svarbu, brangieji. Jok žmogus, Petras nebūtų galėjęs tarnauti ir išlikti iki galo ištikimas, Paulius nebūtų galėjęs iki galo likti ištikimas, kai tiek šlovės buvo preikšta per jį, jeigu jis nebūtų matę savęs Kristuje. Ko jis vertas kaip žmogus? Kas jis yra kaip žmogus? Koks Dievo požiūris į jį kaip į žmogų? Jis pirmiausia tuos dalykus turėjo apčiuopti, kad galėtų galingai tarnauti ir nesusitepti su šlove, kuri priklauso Dievui. Ir kada Dievo dvasia pripildo, brangiai, tai atsiveria visuose mumyse. Ir tai yra augantis apreiškimas, vadink. Tai nėra vieną kartą prisiliečiau ir viskas, tai yra augantis ir didėti, tai turi augti ir didėti. Ir vieną tokį skirtumą iš karto parodysiu, kada žmogus gyvena pilna šventosios dvasios, kada jis gyvena krikščionišką gyvenimą, kaip Biblijoje parašyta, žmogus pradeda skleistis kaip gėlė. Pastebėjot? Jisai pasidaro visai kitoks negu visi kiti. Vienas iš tokių bražių, jisai pradeda išsiskirti iš žmonių, aš turiu mintį gerąją prasme, ne kas aš, bet jis pasidaro tas vienetinis, unikalus, į nieką nepanašus. Toks, koks vieną kartą tik tai visojam žinybei yra buvęs, niekada tokio kito nebus ir tai atsiskleidžia. Kada žmogus susivelia su religija, kas yra dvasia, gali būti krikščioniška religija, žinot? Krikščioniška religija. Žinot, kas pasidaro? Pasidaro visi vienodi. Paprastai panašus į pastorių. Kalba panašiai, elgiasi panašiai. Dievas taip nedarė. Dievas kai kūrė tave, įsivaizduoja. Tu man taip prieki čia sėdi, neišvengsi. Ar ne? Man tai kai kūrė tave. Jisai viską apgalvojo. Ir nieko panašaus, net jeigu tu įdėti ir į mamą panašus, nieko panašaus nėra buvę ir niekada nebus. Ir Dievo viskas buvo apgalvota detaliai tavo kūne, tavo sieloj, tavo asmenybei, tavo dvasioj. Jis viską sudėjo unikaliai. Jis sudėjo vieną kartą. Toks derinys yra tik vieną kartą padarytas. Ir Dievas yra pašlovintas, kai tas derinys pradeda skleistis ir atsistoti, rodyti, sakyti, kaip Dovydas viešpatė, esu nuostabiai sukurtas. Esu nuostabiai ir aš šlovinsiu tave savimi. Tuo, kas esu, tą, ką turiu. Viešpatė, tai yra tobula.
Priešingai, nuo gimimo, mums nuo pat pradžių, ir sakau, ypač jeigu su religija dar susiduri, nuo pat pradžių to pastovi rodė, tu kažkoks netoks, tu negerai, tu netoks, būk kaip toks, būk kaip tas ten dabar YouTube, tuose visuose YouTube, ten mergaitėms rodo, kokios jos turi būti, kaip jos atrodyti, kaip jos turi daryti, vyrams rodo, kokio mašino važinėti, būk toks ir anoks ir toks, tada su jomis viskas bus gerai. Ir tu visą laiką vis jaučiasi netoks. Šiaip vis nepasiekia. Ir Dievas sako, nau, tu jau esi toks. Tu jau esi toks. Ir niekas niekada to nepakeis. Niekas niekada. Aš sutūriau tave tokį. Ir turiu tam tikslą. Tobulą. Ir tik vienas tau galiu preikšti. Vienas. Jok žmogus tau nepasakys. Aš vienas tau galiu preikšti. Aš tau vienas kuždėsiu tau giliai širdį ir parodysiu tau kryptį ir kelią, kurio tau daviau nueiti. Tai gali brangiai tik šventoji dvasia. Kiek kartų klausėt pamokslus apie meilę ir sakėt, amen, skamba teisingai, bet tuo pačiu metu širdį gau nesuprantu, apie ką jinai kalba. Kiek kartų klausėt pamokslų, lankėtės kursuose, kur kalbėjo apie vertę ir tu sakai, amen, aš suprantu, bet aš nesuprantu, apie ką jinai kalba. Bet jeigu įvyko tas susilietimas iš jo malonės, tu vien dieną atsistoji ir supratai, supratau. A, va, ką jinai norėjo pasakyti. Ir tai nebūna tik tai supratimas, tai būna visiškas pakitimas tavo sielos tuo momentu. Pokytis, negrįžtamas, o taip negrįžtamas. Tu pradėsi suprasti, aš esu žmogus. Juk greitai prabėgsiu, paliesdama tapatumo klausimą, perskaitysiu porą rašto vietų. Pirmiausia, paklausiu, kas tu? Jeigu aš paklausiu, atinu, sakau, kas tu? Kas tu? Kas tu esi? Kai kurie gal pasakytumėt, mama, mama. Kiti pasakytumėt, aš esu mokytojas. Aš esu pastorius, aš esu verslininkas, aš esu pilietis Lietuvos vis dar. Aš esu kažkas. Dabar pažiūrėkim, ką Biblija sako apie tave. Romiečiams 8 skyriui nuo 15-17 eilutės, gal ne, pirmiausiai, pirmą Jono, paskaitykim, pirmą Jono laišką, 3 skyrių, 1 eilutė. Pirmą Jono, 3 skyrius, 1 eilutė, žiūrėkite. Žiūrėkite, čia sako irgi, žiūrėkite, kokią meilę apdovanojo mūsų tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikai ir esame. Žiūrėkite, sako, kokią meilę apdovanojimus tėvas, mes vadinamės Dievo vaikai ir esame, esame, nebūsime, esame. Romiečiams 8, skyrius 15-17 eilutė sako taip. Jūsgi gavote nevergystės dvasę, kad vėl bijotumėte, čia kalba apie šventą dvasę, bet gavote įsūnystės dvasę, kuri šaukia, Aba tėve, pati dvasė liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. O jeigu esame vaikai, tai ir paveldėtojai, Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai, jeigu su juo kenčiame, kad su juo būtume pašlovinti. Va čia tavo tapatumas, va čia mano tapatumas. Tu ir aš, mes esam Dievo vaikai. Ne bet kokie Dievo vaikai, mylimi Dievo vaikai. Tu ir aš esam mylimi Dievo vaikai. Noriu pastabą tokį duoti, Dievas neturi anūkų. Žinau, jis neturi anūkų ir neturės. Kažkas, kai klausė, o dangui mes ten tuoksimės, ar kažkaip, sako, ne. Kažkas sakė, kaip neįdomu, nenoriu, kaip dabar be santokų. Tai va čia, sutuokimės, čia šveskim, vaikus gimdykim, ten bus kitaip, ten bus geriau. Kas gali būti geriau? Nežinau, bet gali būti geriau. Ir tu esi vaikas, tu turi tėvą.
Ir čia sako, tu Dievo vaikas. Ir sako, paveldėtojas visko, ką jisai turi. Ir tu esi mylimas vaikas. Prisimenat, kada Jėzus šventosios dvasios krikšto metu, reiškiasi, kada nužengė Dievo dvasia ant jo, sako, pasigirdo balsas. Ir žiūrėkit, koks balsas buvo, sako, štai čia mano mylimas sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Ir tai buvo nuo pat pradžių pasakyta, štai mano mylimas sūnus. Girdit, jums lygiai tą patį Dievas nuo pirmos akimirkos, kai jis pripildė jūsų širdį, jis tai pasakė, taip, va, tai yra mano mylima dukra, kurią aš gėriuosi. Tai yra mylimas mano sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Ar tu padarei kažką dėl to? Ne. Tai yra tavo prigimtis nauja, kurie Dievas gėrisi. Kai mylimų sūnum, kai mylimą dukra. Ir Dievas sako, aš noriu, kad tu tai matytum ir suprastum. Ir jeigu šiandien matai, prašyk šventosios dvasios pripildymo ir apreiškimo ir tai bus atverta tau. Nes tai gyvybiškai svarbu, brangieji, žinot kodėl? Sekantis žingsnis Jėzaus buvo koks? Jis buvo dvasios šventos nuvestas į dykumą, buvo bandomas ten, priešo buvo bandomas velnį. Ir žiūrėkit, kas tam pastovi buvo sakoma, nuo pat pradžių sako, jeigu tu Dievo sūnus. Jeigu tu Dievo sūnus, tai padaryk, padaryk, vat, kad šitie akmenys taptų duona. Jeigu tu Dievo sūnus, imk ir va čia nušok ir tave pagausti angelai. Jeigu tu Dievo sūnus, žinot, kaip Jėzus atsisukdavo. Man nereikia tau įrodyti, kad aš esu Dievo sūnus. Aš žinau, kad žinau. Dėl to kažkokių kvailų žingsnių ir kažko įrodinėti aš čia nesiimsiu. Bet žinot, kas vyksta mūsų gyvenime, kai mes nežinom, kad esam mylimi Dievo vaikai. Žinot, kas vyksta, kiekvieną kartą, kai ateina va ta mintis, ar tikrai tu esi, mes bandom įrodyti. Mes darom kvailiausias klaidas, mes bandom pataikauti, mes bandom kažką stumti, mes bandom Dievo jėgą net kažkaip pagimdyti kitas įkingai, tai manoma, kad įrodyti aš esu. Kai mes žinom, kas mes esam rangyje ir tai gali tik Dievo dvasia atvert, mums nereikia nieko įrodinėti. Aš atsikeliu ir žinau, kad esu mylima Dievo dukra, taip aš klystu, taip aš atgailauju, taip mes tarėme su Dievu ir taip mano ne visada elgesys patinka Dievui. Bet kiekvieną kartą aš žinau, kai aš atsibundu, Tėvas į mane žiūri, čia mano mylima dukra, kurią aš gėriuosi. Matot, brangiai, tai yra gyvybiškai svarbus poreikis žmogui. Dievas taip sukūrė žmogų, jam reikia būti mylimam. Ir kad tu nori būti mylimas, tai nėra egoizmas, tai nėra blogai, tai natūralu žmogaus šauksmas. Ar yra kažkas, kas mylės mane? Šiandien neringą girdėjom, ar yra kažkas, kas mylės mane, man reikia mamos. Man reikia prisilietimo, man reikia meilės, man reikia užtvirtinimo, kad su manim viskas gerai. Ir aš žinau, kad per žmonės Dievas dažnai liečia. Dievas liečia per žmonės, bet matot, tik šventoji dvasia gali iš tiesų tau parodyti, kiek tu esi mylimas ir priimtinas. Niekas kitas ir tai augantis apreiškimas, kuris išlaisvina tave nuo bandymo kažkokio įrodinėti, kad tu esi. Tau užtenka būti. Čia, kada mes pradėm supras, kad esam tie mylimi Dievo vaikai, atsiranda atsipalaidavimas, ateina ramybė, ateina džiaugsmas, galim ramiai miegoti. Nebijom kritikos, nebijom sunkumų, nebijom, kad mūsų nesupras. Dėl ko? Dėl to, kad mes žinom, kas mes esam ir to niekada niekas nepakeis. Kitokio atveju mes gaudysim vėjus. Daug prarasim energijos, jėgų, padarysim daug klaidų, ko nereikia. Ir jeigu šiandien to apreiškimo nėra, tiesiog prašyk šventoji dvasia pripildyk mane ir parodyk, kas iš tiesų esu Kristuje. Antras momentas, Dievas atveria žmogaus tikrą vertę. Tai vėlgi gyvybiškai svarbus poreikis visiems. Bet žmogaus tikrą vertę gali parodyti tik šventoji dvasia, tau ir man. Kas turi 20 svarų, galit man duoti? Juk tiek pamokslavau, užsidirbau. Kas nors tokį nesulamdytą, jeigu turit, man nesulamdytą. O, gerai, ačiū. O turit gražesnį kas nors negu šitas? Šitas, aš atsiprašau, nelabai šitas tinka, parodykit, jūsų gražesnis, ačiū labai, parodyk. Nu, čia tokie padėvėti.
Dar jau mačiau tu. Man reikia geresnio. Parodykit jūs. O, šito negaliu jums, nes negalėsiu padaryti, ką turiu. Va tavo, tu parodyk man. O, šitas geras, dariu, ačiū. Iš visų, kur mačiau, štai ką dariau. Va šitas, va, pats naujausiai, atrodo toks mažiausiai padėvėtas. Ar ne? Ir čia yra 20 svarų, tikras, nepadirbtas. Turbūt. Ir jis 20 svarų. Ir sakykim, tas 20 svarų esi tu ir aš. Ar ne? Tu esi 20 svarų. Ne? Va čia gimėjai švarus, gražus, net neperlenktas. Ir tavo gyvenimas prasideda. Kada mama su tėčiu susitiko, tarkim, jie nebuvo susituokę, ir tu atsiradai neplanuotas ir nesantokoj. Ir mama patyrė stiprią gėdą ir baimę, nežinios baimę, kas vyks su ja, kas vyks su tavim. Ir nežino, ką daryti. Buvo visokiausių patarimų, kad tiesiog išsivalyt, kad būtų tau paprastesnis tas gyvenimas, pabaig visą pradės iš naujo. Tavo mama išgyveno begalės visokių baimių ir nežinios, ir gėdos. Ir tu iščiosi visą tai jautėjai. Ir tave tai veikia. Tave tai nori, nenori įtakojo. Kada tu pradėjai pirmus žingsnius savo gyvenimo, po kiek laiko atsirado sesuo arba brolis. Ir po kiek laiko tu išgirdai tėtį savo ir mamą, lyginant tave su tavo mažesniu broliu. Ir taip visą laiką būdavo, kad tas brolis gudresnis, jis geresnis, jis greitesnis, jis gabesnis. Ir prie tavęs tave lygino. Ir tai įtakojo tave. Ir tau kalbėjo kažką. Tu kažkoks netoks. Tu nesi laukiamas. Jeigu tu būtum laukiamas, tu būtum jautęs, kad tavęs laukia. Jeigu tu būtum kažko vertas, tau tėtis su mama pasakytų, kad tu esi vertas. Jeigu tu tikrai kaip žmogus kažko vertas ir kažką tikrai tavyje, kažką gero yra, vertingo yra, juk tau pasakytų. Bet visą tą gerą turi brolis, ne tu. Tu atėjai į mokyklą. Atėjai į didelę klasę, 30 galbūt vaikų ar kiek. Ir tu greitai supratai, kad tu atsilieki nuo didžiausios klasės, nuo didžiausios dalies vaikų. Tu labai norėjai žaisti futbolo komandai, bet tavęs nepaėmė, nes buvo greitesnių ir stipresnių. Ir tai vėl įtakojo tave. Galbūt įsimylėjai kažkada, ir ta meilė baigėsi netikėtai. Ir tu buvai paliktas. Ir to vėl tavo širdis plyšo pusiau. Ir tau vėl buvo kalbama giliai širdį. Tu nesi vertas. Tu nesi vertas meilės. Tu nesi vertas dėmesio. Tu nesi vertas. Mintys tokios, kad jeigu ir yra kažkam kažkas gerą paruošta, tai ne tau. Nes tu juk nevertas. Tu juk nieko vertas. Tu juk nieko vertas. Aš prisimenu vieno žmogaus, tiesiog vienu man labai sunku momentu, kada galvojau, kiek aš, atrodo, nieko šiandien nevyksta, aš atrodo, niekas nevyksta, Dieve, čia ta tarnystė kokia turi vertę ar kaip. Ir aš prisimėjau vieną žmogų, labai labai artimą man. Aš prisimėjau jo gyvenimą, jo istoriją, kai jis buvo gal 2 metų, ne, gal 4 metų, mirė tėtis. Kai jis buvo paauglys, mirė jo mama. Ir jis likusį laiką augo globos namuose, kai jam buvo 18, man atrodo, jisai su dar porą draugų apiplėšė parduotuvę. Nieko ten daug neišsinešė saldainių, ten kažkiek kiek rado rublių tais laikais. Ir jį uždarė į kalėjimą.
uždarė už grupinį nusikaltimą, uždarė į kalėjimą, jisai ten sėdėjo kažkiek metų, už gerą elgesį buvo išleistas anksčiau ir išleistas liktinai ir tam sąlygos yra, kad tiesiog turi grįžti ilgai ir taip toliau. Ir jis nusižengė toms taisyklėms, jį vėl gražino atgal į kalėjimą. Jis toliau buvo kalėjime. Daugybę kartų jisai bandė žudytis. Kai jis išėjo antrą kartą, jisai sutiko moterį. Matot, jeigu tu nieko vertas savo akise, tu pritrauksi labai panašius žmonės. Net jeigu Dievas tau kalbėjęs, kad yra kitaip, tu juk nevertas geresnio, tu pritrauksi prie savęs taip, kaip matai save. Jie susitokė, gimė vaikai, ten vyko girtavimas ir taip toliau, tie vaikai visi buvo atimti. Iš jų teisės atimtos buvo, jisai bandė vėl žudytis. Ir daugiau netęsiu, bet aš kada žiūrėjau, galvoju viešpatė, kam jo reikia? Ar yra kažkas, kam jis būtų reikalingas, kam jis rūpėtų? Ar yra kažkas? Ir aš supratau, yra. Yra Kristus. Yra Jėzus, kuris šitą žmogų mato kitaip. Jis mato jį kitaip ir jam rūpi. Tie, kurie nerūpi niekam, tie, kurie balšėm nurašyti, nurašė save visiškai, Dievas mato kitaip ir jis tiesia ranką. Girdit? Pabandysiu ištiesinti. Dariu, atsiprašau. Pasakykit man dabar, kiek šitas pinigas vertas? Kiek? Tie patys 20 svarų. Lygiai. Tik suglamšytas. Bet kaip už tą tiesų galėjai už 20 svarų nusipirkti, ką būtum nusipirkęs, lygiai taip pačiai dariau nusipirksi ir dabar. Kai tu nuneši tą pinigą ir padėsi, tu gausi lygiai tiek pat, kiek būtum gavęs anksčiau. Šitas pinigas neprarado vertės. Vien dėl to, kad jisai sulamdytas ir galbūt apspjaudytas ir iš išorės atrodo nieko vertas, brangiai. Tu kaip žmogus esi žmogus. Tos pačios vertės, nesvarbu, kiek gyvenimas tave lamdė, nesvarbu, ką šėtonas tau kalbėjo, ką žmonės tau kalbėjo, tavo vertė nepakito. Žinai, žmogau, kiek tu esi vertas. Jeigu tu vienas, vienintelis, būtum patikėjęs Kristaus auka, vienas, Dievas juk žinojo į priekį, kas bus, Jėzus būtų vis tiek aukoja save. Tai įmanoma padaryti tik tai tada, kai tu supranti, kad tas kažkas beprotiškai didelės vertės, tai ne pinigai sumokėti, girdit? Už tave ne pinigai sumokėti, už tave ne dangaus gabalas arba visas dangus atiduotas, ne. Tas auksiniam visom gatvėm ir viskuom, ne. Gyvybė Dievo paukota už tave. Gyvybė Dievo paukota, ar tu girdi? Neleisk nieko meluot, tavo vertė ta pati. Eik pakeltą galvą. Išstok, kada tau meluoja. Aš esu žmogus, nupirktas brangiu krauju. Ir net jeigu iš išorės atrodo va toks sulamdytas, koks skirtumas, mano vertė lygiai ta pati. Ir niekas niekada to nepakeis. Girdit, niekas niekada, joks velnis. Nes joks žmogus ir tau nereikia vertės įrodinėti. Tau nereikia gišėjom mamai ar tėčiai įrodyti, kad tu esi kitoks. Tau nereikia konkuruoti daugiau su broliu ar sesė, kurie lygino su tavim. Ne, tu esi tu. Tu nesi brolis. Taip, galbūt tu lėtesnis. Taip, tu mastai kitaip. Bet tam yra tikslas. Tam yra tikslas, tu niekada neįsi brolio keliu, nes tai yra broliui duotas kelias. Tai ne tau duotas kelias, tau nereikia brolio kelio. Jis per sunkus tau, jis neįdomus tau.
Jis negeras tau. Tavo kelias tau yra tobulas. Ten tu atrasi tikrą Kristaus veidą ir save. Gyvenk savo gyvenimą, gyvenk jo vertėjai. Tai pamatysi jo šlovę. Susidarėm bažnyčią. Melskim šventosios dvasios pripildymo. Tai šitas apreiškimas auks. Tavyje ir manyje neleis priešų meluoti. Amen. Ačiū, Dariu. Galėsi man arbatos nupirkti. Ir paskutinis. Kada mes prisipildom šventąją dvasę, atsiveria tikras kryptys žmogaus. Dovanos. Pašaukimai. Kas iš jūsų esat liudininkai to? Aš galvojau, kad aš esu vatas. O kada Dievo dvasė pripildė, aš žiūriu, galvoju, nieko savo. Pasirodo, ne tas. Aš taip norėjau, kad būčiau tas. Bet pasirodo, aš visai ne tas. Kai kurie iš jūsų kelioniai ieškant, ieškokit toliau, bet leiskite į kelionę su šventosios dvasios pilnatvė. Neleiskit, kad žmogus jūs vedžiotų. Neleiskit, kad kai renkate specialybę, kai renkate tarnavimą, tai nebus varomoji jėga, kas populiariau, kas matomiau, ką žmonės sako yra priimtina. Tai nebus tas, kad aš renkuosi tą specialybę arba judu tą kryptimį, nes pinigus galima geresnius uždirbti. Ypač vyrai, brangieji. Ir moterys, aišku. Neleiskit priešų meluot. Jūs niekada ten nebūsit laimingi. Jūs galite uždirbti didelius pinigus. Jūsų pozicija gali būti labai labai girtina ir priimtina žmonių akise. Jūs nebūsit jūs. Ir tai nėra pilnatvė, į kurią Dievas nori įvest, girdit. Ir kada šventoji dvasia pripildo, žmogaus akis pradeda atsidaryti, žmogus pradeda tarytum žuos, jis pradeda suprast, wow, aš pradedu norėti šitą ir galvoju, o Dieve, kokiu būdu aš dabar taip noriu, aš niekada negalvojau, kad aš norėčiau tai daryti. Aš prisimenu vieną berniuką mūsų tarpė, dabar jisai vyras jau, kada mamai ir man ten buvo tokių minčių, kad šitas vaikas tarnaus vaikams ir tada, kai išgirdau, man, žinot, tik ne šitas, tik ne šitas, vat kas nors taip, arba kai būna tau ateina tas, tik ne aš, gal kas nors, tikrai ne aš. Klausykit atidžiau, leiskit šventai dvasiai veikti mise. Dažną kartą jūsų nuostabus, wow, pasirodo, čia tikrai esu aš, tik nežinojau. Man per daug buvo pridėta visokių veidų, tačiau nebesusigaudžiau, kas esu. Bet Dievo dvasia gali atverti tikrą tave. Ir jeigu tu menininkas, nebūk sportininkas, prašau. Jeigu tu esi padavėjas, būk padavėju. Ar buvo kas nors restorane, kur nors ar kavinį ir sutiko tuos tikrus pagal pašaukimą padavėjus? Pakelkite, na kas esą sutikę bent vieną kartą. Atėjote į restoraną ir tas palį pašaukimą padavėjas. Aš žiūriu, aš galvoju, wow, man atsistotų šalia prezidentas, man jis nebūtų nieko mažiau. Tai yra nuostabus grožis. Ir jeigu tu ne pagal pašaukimą prezidentas, vargas tau. Tai per didelė atsakomybė ir tai ne tai. Ir kada tu žiūri tą žmogų, kaip jisai prieina, kaip jisai paduoda tą maistą, kaip jisai pasako, kaip jisai pažiūri. Tu negali nepalikti tų pinigų, išeidamas papildomų, neišeina. Ar aš nežinau, kaip negaliu. Reikia kažką palikti. Kodėl? Dėl kad žmogus, tas, kas jis yra, nėra negerbtinų specialybių, girdit. Nėra kažkas daugiau, mažiau. Tai yra pasaulio kvailystė, tai yra melas absoliutus. Yra tai, kas yra, ir viskas yra nuostabu. Ir kaip nuostabu, kai visi taip sustojom į savo vietas, tikras grožis atsidaro. Ir niekam į darbą nereikia eiti, girdit? Nes darbas esi tu. Gera būti. Ir dabar žiūrėkit, kad einam į tą pašaukimą. Tai pirmiausiai išmokim dirbti ir nebijokim, kad šiandien gal ne ten dar esam. Viskas tvarkoj. Judam, mokydamas, statydindami charakterį, bet nesusitaikykim pasilikti tame, jeigu nesat atradę ten savęs. Judėkit toliau.
žiūrėkit, kad Dievas toliau ves. Yra nuostabu, kada žmogus yra savo vietoj pagal Dievo dvasios pašaukimą. Ir tos kryptis atsiranda, ir tas pokytis tikrasis įvyksta. Mes matėm Pauliaus gyvenimą, mes matėm Petro gyvenimą užrašytą, ir aš žinau, kitų žmonių nebuvo užrašyta, bet tikrai turėjo būti kažkas panašaus visų. Kada Dievo dvasia pripildė Petrą, jis iš to tris kartus žadėjusio, emociškai nestabilaus, nepatikimo, stačioko, neįsilavinusio, kuris kalba nepagalvojęs, tapo tvirtas, patikimas, pasakęs pirmą pamokslą, kuris, sako, ne tik tai buvo pilnas išminties, bet ir jėgos, kuris tapo ola bažnyčiai per visą laiką, išlaikantis tikėjimą, stiprinantis kitus, nesvarbu, kas be būtų pats pirmas rizikuojantis gyvybę, kaip va tik ką išsižadėjo tris kartus, gelbėdamas savo gyvybę. Iš kur tas pasikeitimas? Kodėl? Nes šventoji dvasia privildė. Petras tapo tuo, kas iš tikrųjų jis yra, tik tada, kai nužengė šventoji dvasia. Lygiai tas pas vyksta su mumis, ne kitaip. Ir aš pabaigsiu sakydama kiekvienam iš jūsų, primindama kiekvienam iš jūsų, ką man daryt, ką man daryt. Pirmiausia, kaip minėjau praeitą kartą, šventoji dvasia pripildo kiekvieną tikintį į Kristumi Jėzumi. Tai yra vienintelė sąlyga. Ir jeigu neturi Kristaus, negali turėti jo dvasios, arba jeigu neturi dvasios, neturi ir Kristaus. Jeigu nesipavedę savo gyvenimo į Dievo rankas per Jėzų, tiesiog tai yra šiandiena, mes galim su tavim tai padaryti šiandien. Antras žingsnis suprask, kad be Dievo dvasios tu net nežinai, į kurią pusę eiti. Be Dievo dvasios tu net nežinai, kas tu esi, tu nežinai, kas Dievas yra. Tiesiog atsistok tą vietą, suprasdama, man reikia šventosios dvasios pastoviai, kasdien. Ir kai aš kalbu apie tą pripildymą, aš kalbu kasdien pripildymą. Ir praeitą kartą aš apie stiklinę rodydama, parodžiau pavyzdį. Ir kada ta stiklinė tuščia, kada tu supranti viskas. Aš suprantu, aš pradu suprast, kad Jėzau, jeigu tu neateisi šventoji dvasiai, jeigu tu nepripildysi šiandien, aš neturiu jėgos šiandien gyventi. Man gali atrodyti, kad turiu, bet iš tiesų taip nėra. Ir kuo daugiau tu supranti, tu tuštesnis esi. Ir reiškia, daugiau Dievas gali tave pripilti. Kiekvieną rytą aš tave raginu, atsistok tiesiog tikėjimu, tai kaip mokė šventoji dvasia. Labas rytas, mes su Luku ar nesusipažinom praeitą kartą. Mes žinom, kad Lukas iš Kauno mėgsta kokybišką maistą, muziką kokybišką. Ir labai geras būgnininkas dar. Jo. Nepasakė. Taip ir su Dievo dvasia mes pirmiausia atkreipiam dėmesį kaip į asmenį, mes sakom, labas rytas šventoji dvasia, čia tu, čia aš, tai ji nėra kažkokia tik jėga, kuri pripila, ir asmuo, kuri yra su tavim ir kuri nori tave vesti. Reiškia, mes mokomės, mes domimės, mes suprantam, kad Dievas su mumis, mes suprantam, kad be tavęs mes nežinom krypties, mes nesuprasim, apie ką čia kalba šitą Bibliją, šitie pamokslai. Paprašy pripildyti ir vesk, klausyk ir sek, ir taškas. Ir aš tą vietoj baigsiu, tu klausyk ir sek. Ir mes kažkada kitą kartą, kai aš kalbėsiu, mes kalbėsim apie, tiesiog priminsiu apie Dievo balso girdėjimą. Ir mes prieisim prie tos vietos, klausyk ir sek plačiau, bet šiandien dienai užteks tiek. Atverk savo širdį jam, suprask, kad be jos tu neturi jėgos, neturi matymo, kuris priklauso iš tiesų tau kaip Dievo vaikui. Tiesiog atsistok nuolankiai ir sakyk, padėk man šventoji dvasia. Man reikia tavęs. Pripildyk ir vesk.